Aš noriu papasakoti istoriją, taip apie nieką kitą, apie Lietuvą. Viską surepuosiu nuo pradžių, nuo seniausių amžių. Lietuvai jau daugiau nei 1000 metų. Čia tau nemėgauti servelatų ant stalo per kalėdas. Brangus jaunoli, tą turėtų būti gėda. Jei tu nežinai vienos datos, pirmą kartą, kada buvo paminėtas vardas Lietuvos. Taip, 1009, šventas Brunonas į Lietuvą atmynė ir buvo pagonių nužudytas. Bam! O tada šiek tiek vėliau, 1253, jei konkrečiau, vyko labai didelis balius, nes Mindė tapo Lietuvos karalium. Mindė! Jo, visi sakom jo, Mindė! Tapo Lietuvos karalium, o vėliau Mindė buvo nužudytas, kaip Tupakas nužudytas, ir į valdžią atėjo kiti žmonės. Tuoj papasakosiu, ponai ir ponios. Pavyzdžiui, Gediminas tikrai nebuvo pėsčias vaikinas. Rašė laiškus, kvietė pirklius, batsiuvius ir gydytojus, kalvius ir amatininkus, visus, kad jie biznį darytų pas mus, jo. O kai valdovų tapo Vytautas, tai Žalgirio mūšį laimėjo irgi Vytautas. Iki jūros juodosios Vytautas, teritoriją Lietuvos išplėtė Vytautas. O vėliau jisai nukrito nuo arklio ir numirė. O po daugiau nei po 100 metų Martynas Mažvydas dėdėms ir tetoms parašė pirmą lietuvišką knygą. Va, katekizmas į lentyną. Dar išskirčiau tokį faktą: Liublino unijos aktą. Nauja valstybė buvo sudaryta, kokia Žečpospolita. Ir visai netrukus, praėjus porų 100 metukų, pasibeldė tuku-tuku į duris valstybės padalinimai tuku-tuku. Pirmas pasibeldė, antras pasibeldė, ir tada 1795 trečias pasibeldė. Ir tada nebeliko Lietuvos, ji buvo prijungta prie Rusijos. Žmonėms nepatiko tai, jie sukilo prieš caro valdžią, sukilo. Bet sukilimai buvo numalšinti abudu, sukilimai numalšinti, jo. Vieni sukilėliai buvo ištremti, o kiti tiesiog pakarti. Tai Muravjovo darbas, čia Muravjovo darbas. Bet tauta nepasidavė paprastai, nes atsirado motherfucking knygnešiai jau. Stumdė knygas, vežė per sieną daug kilogramų, kiekvieną dieną jo. Kontrabanda, kalėjimas, ginklai, tai buvo kasdienybė knygnešių tinklui. Kaip tu manai, ar taip gyvent lengva buvo? Ar tu manai, kad išeitis kažkokia dar buvo? Brolau, aš tau galiu pasakyti, jei ne Jurgis Bielinis, nieks neturėtų ką skaityti. Buvo leidžiama spauda, varpas, o prieš tai aušra, ir vėliau atėjo pasaulinis karas. O kai baigėsi, tada signataras Jonas Basanavičius ir Smetona, Mykolas Biržiška ir Vladas Mironas, Klimas Stulginskis ir kiti pasirašė dokumentą, kad esam laisvi. Bet laisvę pasidžiaugėm neilgai, nes kur buvę, kur nebuvę, atėjo sovietai. O po to fašistai, o po to vėl sovietai. Ir išėjo partizanai į miškus, kovot prieš sovietų valdžią ne vienus metus. Ir prasidėjo gyventojų naikinimas, traukinių maršrutas Lietuva, Sibiras. Taip, žmonės buvo tremiami, šitą faktą tu turėk omeny. Ir jei matai troleibuse tremtinį, tai tu užleisk jam vietą piemenį. Šaunuolis, klausyk toliau, dar tau turiu ką pasakyti daugiau. Gyvenimas dabartinės Lietuvos buvo kitoks nei prie tarybų valdžios. Pavyzdžiui, bananai, deficitas buvo, arba gera dešra irgi deficitas buvo. Įsivaizduoji, wirelesso nebuvo, arba Google'o irgi nebuvo, nes paiešką vykdė KGB, o prieš KGB NKVD. Va tokie buvo popieriai, mėly Lietuvos hip-hoperiai. Visą tą laiką nenustojo degti viltis, kad Lietuva bus nepriklausoma šalis. Ir tada perestroika prasidėjo, tautiniai jausmai sustiprėjo. Įsikūrė sąjūdis, o jo pirmininku tapo Landsbergis, jo. Ir tada visi atsistojo, į Baltijos kelią atsistojo. Susikibo Latvijai, estai, lietuviai už rankų arba už rankovių. O 1990 metų kovo 11 atėjo ta diena, kai Lietuva tapo vėl laisva. Ir
Ir atėjo tada sausio 13 ir gynė žmonės Lietuvą. Ir jei manai, kad savi šaudė į savus, tu pakrapštyk savo smegenus, savo smegenus, tu pakrapštyk dar kartą smegenus, smegenus, savo smegenus, tu pakrapštyk dar kartą smegenus. Jo, ačiū, kad tu pakrapštei, ačiū, kad iki galo klausei. Aš matau, tu smegenų turi, todėl viską puikiai supranti, kad Lietuvai viskas prieš akį. Reik tik nustot mušt dinderį, o dirbt ir gimdyt vaikus, ne vieną, ne du, o 7. Arba truputį mažiau, aš nežinau, daryk kaip nori, nes aš jau baigiau.